tai bus džiaugsmo proveržiai. Visą atimantis judesys, pasiaukojimas. Tai keletas žodžių apibūdinančių vieną vienintelį. Meilė. Eiles, melodijas, per amžių amžius, pynė savo jausmus, įsimylėję, nusivylę, besitikintis. Ir ateina tokia diena, ateina toks vakaras, kuomet dainuojančios sielos dalinasi su besiklausantys. Tad toks vakaras, tokia popietė, yra ir šiandien. Noriu padėkoti garso ir šviesos operatoriams, Pasvalio sutvarkytojams. Taip pat noriu padėkoti Pušalotės seniūnijai už paramą. Labai didelis ir nuoširdus ačiū moterų vokaliniam ansambliui Rasa už pagalbą organizuojant renginį. Ir žinoma, kasgi būtų tos dainuojančios sielos, bet tų besiklausančių, kurie šiandieną esate jūs. Ačiū, kad atvykote. Romansų vakaras po sidabro mėnuliu šiemet švenčia 15 gimtadienį. Valio! Thank you.
Dainuokite. Hey, okay.
Ir palaimingai
Žmonės iš Krimčino. Mylinčius, dainuojančius ir besidalinančius. Krimčino. Dainuojančius ir besidalinančius. Thank you.
Iš kur tas srovė? Upelis toks nebylus, vanduo ritasi per akmenis, lik muzika. Vėjas švelniai siūbuoja beržų šakeles sošia. Magiška. Kas čia tik kvepia? Tyliai paklausi tu. Mėtos? Tai upelio mėtos. Nuskink kelis lapelius ir paragausi jo arbatos. Mano šelmiškas juokas nuvilnyja kartu su vandeniu upelio akmenimis ir kažkur ištirpsta žolynuose. Tu tyli, žiūri man į akis, nieko nesakai. Iš kur tiek šilumos tavo akise? Tu tik stipriau apkabini mano pečius ir mūdo apsvaigę nuo mėtų, o galbūt nuo kartumo. Užvertę galvas, žiūrime į debesis. Thank you.
Pasiilgau tavo bučinių ir paslaptingų tavo žodžių rūko ir apkabinių, beprotiškai švelnių, šviesos ir saulės tekančių iš tavo lūpų, aistros ugnies, gelmės tavo akių ir glėbio, kuriame viltis rusena, ir meilės, tos plevenančios lengvos, aš pasiilgau meilės, tavo meilės. O kaip norėčiau būti šalia, žinai, paliesti pirštais tavo plaukus ir į akis žiūrėti ilgai, ilgai, braidyti rūke, kai tu vedi už rankos. Thank you.
Kviečiu Krinčino muzikos mylėtojus ir romansų mylėtojus dar nevažiuoti pa langą. Dar biškį pasibūkit nekoliški. Dar gersim arbatėlę. Taip, meilė neima, meilė duoda. Tai neįstringa svajonė, beprotiškas troškimas, tikrai ne. Meilė kitokia, tai gėris, tai garbė, ramybė ir tyras gyvenimas. Tokia yra meilė, ji už vis nuostabiausia ir ilgiausiai trunkanti. Ir apie tokią ilgą, gražią meilę mums šiandien papasakos Jonas Lapėnas iš Pasvalio. Dainų kūrėjas ir atlikėjas. Kviečiu jį į sceną ir noriu jo paklausti, koks gi receptas yra tos tikros, ilgos, nuostabios meilės. Nu, čia klausimus labai sudėtingus. Iš pradžių vis įsimyli, a ne, ir žiūri, aha, šitą gražtą dar gražesnę, ir dar gražesnę, pagaliau išsirinkęs, jisai jau ir apsiženė, a ne, ir vis tiek dar dairas. O šitą dar irgi gražtą, o tada gražesnė ir vėl gražesnė. O paskiau, kai jau sulauk mano amžios, tada visos gražios, bet jau myli tik tai po vieno, kad jau pirmo išsirinka, va, taip. Vakimai receptas. Čia man prigavo dabar su šitokiais klausimas, o aš nervuojus, va, nežinau, kaip čia man suteks, Nikoliškis. Seniai bebuvęs, atsineš ir vandenį, kad neužkimčia. Taigi visus sveikinu su visom praėjusiam šventim. Daug praėjo, ne, kada mes buvom čia susitikę kažkad vasaro, va, su tom visom šventėm, katros be manės praėjęs, iš jų sveikiam. Ir sveikiam su tom, katros ateis šventės, tai jau čia, jau žinot, kokios artimiausios, manės tikriausiai nebus, tad aš jau iš kartą noriu pasveikyti juos, va. Ir dabar, kaip matot, aš vienas išėjo, čia ėjo pulkais, dainavo, visiems buvo labai, jie nebijoja nieko, nes jų daug buvo. O aš tai vienas, tai paprašiau Evaldą, jis man bus dabar ansamblis. Ir pradės dainiauti savo kūrybos, biškį rokavo tokį, da buvo jaunas, kaip sukūrė šitą dainą, neišsigaskit. Ir paleidžiam. Nors labai toli daryti pirmo dieno, bet jau nebegrįšime. Ta atrakino angus ir giliai gyvėti, ta pareigė gyvėsiu esmė. Bet ir vėl sugrįžtų, kad nesustabytų laiko pastogos sėkmės. Kyla rūkos, jau be vakarų kyla. Thank you.
kadangi čia visi dainuoja apie meilę ir kalba, kai jis yra priversti kalbėti apie meilę, tai dabar sakantį dainelę bus irgi apie meilę. Naktis baisiai vyras, gegužės vyšnio rinko, malkų gėlių pripylė, drugiais per lauką plaukė, ir vargo netikėjo, akim išraudė dangų, gal pats kalbėjo vėjo. Kas mane nukirdė, ar tu jau apgegužės? Ne, kad žinau, kas daro sūtą galėtą rūkį. Ir kas mane nukirdė, ar tu jau apgegužės? Abu tačiaus mažysiu, lygiom dalim dalim. Dangučiai baigti žiūrėjo, lietus nalyjo vėjo. Dabar šimtai galiko, vienim įsimpinime, nes mūsų meilė buvo, tik tų vaikų žaidimai. Kad žinau, kas daro sūtą dalėtą lūdžį, ar tu jau atgegužės? Ne, kad žinau, kas daro sūtą dalėtą lūdžės. Ir kas mane nukirdė, ar tu jau atgegužės?
Lėlė mano, saip švelniai su vis paranga. Kai laukia sugrįžt ant manęs iš šolimo gado. Kas kapė laimingą šalia, tada sraudu. Abim gyvenu, vienintelė mano. Žinau tavo meilė, kas dieną palydi mane. Tau ačiū už tai, kad namuos ugnys rusena. Šio nuos varnais tu tvirčiau aplėkau. Tu angelas man, vienintelė mano. Tu mano dalia, svajonė lauta ir mylėta. Tu mano karna, dangaus man skirta. Tu mano žmona, nedaug nebūdinė nieko. Tu mano žmona, duok ranką ir eina. Kartu tvargeli džiausime, aukojai save. Mes ir paguosti mane, visuomet mokėjai. Tai kas, kad plaukuos jau sugrįsko sidabro šarka. Myliu tave, vienintelė mano, tu mano. Žmona, svajota lauta ir mėlėta. Tu mano žmona, dangaus man skirta. Tu mano žmona, daugiau jau nereikia man nieko. Tu mano žmona, duok ranką ir eina. Tu mano Jota lauta ir mėlėta. Tu mano žmona, dangaus man skirta. Tu mano žmona, daugiau jau nereikia man nieko. Tu mano žmona. Neseniai, ne per seniausiai man į papuolę buvau priverstas išmokti, tai va dabar ir dainuoju. Tai dabar koks gi vakarėlis be Ryčio Cicino dainų. Ir jis visas dainas dainuoja apie meilę. Čia aš pratau, čia mano daina. Leidžiasi portų saulė, būgi tu labasi. Jei tu šalia, nori dirbi, ar atsakyti gali. Būgi tu labas minus, kokioje svajų šaly. Ten ir mane, dirbi, tu pasirinkai. Priminsiu osos menėdų, giliausio ežero dugne. Nesakyti, kad nemyli, oi ne. Nesakyti, kad nemyli, oi ne. Leidžiasi tolantį saulė, švinta akis jau šaras. Tu sugrįžai
here. Da mano nos pinto, vai ser pira. E deixa o tal é sangrando. Oh, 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 e essa aqui fica até mim. Oi, né? Oi, né? Fica essa aqui fica até mim. Oi, né? Oi, né? Thank you.
ačiū labai, kad būtų atsivogojo. Visaro prasmais yra pinaimė. Jo. Iki sekančių malonių susitikimų. Vadovė ir ta kipšėjite Balčinėje. O kai jie pasirodydavo, nutraukdavo netgi karus. Tokia ta dainos misija – nešti šviesą, taiką, darną. Ko mes visi? O pradėsim turbūt nuo Bučinio. Pabučiavimas tavo buvo karštas ir trumpas, ir kaip žaibas svaigus, ir staigus kaip naktis. O galinga pagunda ir šventieji suklumpa. Pabučiavimas tavo pavogta kibirkštis. O galinga pagunda ir šventieji suklumpa. Pabučiavimas tavo pavogta kibirkštis. Negaliu aš pamiršti tu įkaitusių lūpų. Jos išdegino čia kaip širdies gilumos, ir beprotiškų svajonių mintį užsupo. Ji kaip vergė prie tavęs vieną naktį rimos, ir beprotiškų svajonių mintį užsupo. Kaip vergė prie tavęs vieną naktį rimos. Negyvatė įkando, karštos lūpos bučiavo, lyg į kalną nusvirko širpulinga šalna. Negaliu aš pamiršti, nežinau, kad ir tavo visos mintys ir aistros bendro laužo liepsna. Negaliu aš pamiršti, nežinau, kad ir tavo visos mintys ir aistros bendro laužo liepsna. Buvo karštas ir trumpas,
ir kaip žaibas skaidrus, ir svaigus kaip naktis, o galinga pagunda, ir šventieji suklumpa, pabučiavimas tavo, pavokta kibirkštis, o galinga pagunda, ir šventieji suklumpa. Pabučiavimas tavo, pavokta kibirkštis. Paskui neliko tėvo. Vargu, ar jis rado po žemę vyną,
kuriam dabar gal jau 30 ar 40 metų. O ir mes jau niekada neieškojome. Man taip ir neteko ragauti tėvo naminio vyno. Bet slapta viliuosi, kad kai visi būsim po žeme, susirinksim ragauti vyno. Bus didelė puota ir tėvas pakels pirmąjį tostą už visus gyvuosius ir mirusius. Aš nusigersiu pirmas ir verksiu, nes niekad gyvam taip ir neteko ragauti tėvo naminio vyno. Gaubėti sidabro drobulę, vodas baigė palėti krepšnes. Kibiruos tu nešėjai po menulį ir po kojomis laistė žvaigždės. Ir kritikai valdėjai gero žalčius, su maldulės maldūnų suveiks. O mergystė vėdėjų paužalčios, rūdės ims ir visą prasiskreis. Sudėtėje sapno netepti, nedisau ir dusau svaigulį. Ir buvai tik sakne man naratį, tai kardytai be galo tori. Sudėtėje sapno netepti, nedisau ir dusau svaigulį. Ir buvai tik sakne man naratį, tai kardytai be galo tori. Kai atskyrė rytojus, tai pakando rūtelę šaura. Man visur visada tu kartoji, tos nakties vienurumė šitą. Tals iš pasmėlį sienų drobulės, kelias grįžo vanos gyklės. Iš atsmės man atnešta vidurį, ir supirkis tikrinė žvaigždės. Sakno neteti, nedrįsau ir dusau svaigulį. Ir buvai lyg sapne man tą naktį, tai kardytai be galo tori. Sudėti ir sakno neteti, nedrįsau ir dusau svaigulį. Ir buvai lyg sapne man tą naktį, tai kardytai be galo tori. O bankų dyrė, nebūs
Oh yeah, šypsojasi savo, bet
Mes norim linkėti, kad būtų gerai ten, kur mes esam, būtų smagu ten, kur mes gyvenam. Tai tegul jums skamba širdyje gėrio, grožio, meilės ir šilumos akordai. Ačiū, kad klausėte.